nuomonė, kas tai per reforma, kas čia vyksta, va tiesiog, va, kas čia vyksta su ta reforma, kas už jos, linko tai eina, nu jūsų nuomonė. Čia, reiškia, medienos perdirbimo oligarchai, nu prieš kokį jau 20 metų jie, kaip sakyt, imdavo iš urėdijų medieną ir už ją nemokėdavo. Paskui subankrotindavo įmonės, nu ir pažiūrėjau, jie taip negražino urėdijom visos Lietuvos 206 milijonų litų. Pavogė. Dabar tos įmonės vėl atsistatė ir jie dirba, bet pinigų negražina. Yra konkrečios įmonės šitas vardai pavardės? Nu, tai čia kaip vardai pavardės, tiesiog. Tai čia yra, čia vakarų Lietuvoje, čia Rietavo baldai buvo tokios įmonės, reiškia, ten jos susibankrotino. Ir po to tada jau ministerija, generalinė urėdija uždraudė duoti skolon tą medieną, kadangi jie, reiškia, ima, už milijonus paima, skolų negražina, subankrotina įmonė, po to vėl dirba toliau, bet pinigų negražina. Tai kai uždraudė jiem, reiškia, vokti tą medieną, stambiesim ten perdirbėm, tada jie pradėjo reikalauti reformos, kad uždarytų urėdiją, atsikurti vieną įmonę, kad jie galėtų perimti tą medienos kontrolę. Reiškia, jų tikslas dabar yra, praktiškai ta reforma yra čia ne valstiečių, ne kieno nors, tai yra Zadanija. Reiškia, tie stambieji perdirbėjai, jie net neslėpia savo, pažiūrėjau, nu čia jau galim pasakyti, pažiūrėjau, Sigitas Paulauskas viešai yra pareiškęs, jis yra vakarų medienos ten, vakarų grupės ten medienos perdirbėjo, reiškia, atstovas, jis ten kelių įmonių, ten visok bendras savininkas. Tai jis pasakė, tik viena įmonė ir viskas. Jis, reiškia, čia jų nuomonė 100% atitinka. Ir jie, reiškia, tokią politiką ir vykdo, kad įkurt vieną įmonę, o tai reiškia, kad medienos kaina kristų kokie 300%. Jie, nu, ir jie ir į privačias, ne į valstybės kišenę, dabar tada į kristų pinigai, pavyzdžiui, kokie 350 milijonų eurų kasmet, bet į privačias perdirbėjų kišenės stambiųjų į kristų. Tai susijęs su švediško kapitalo, reiškia. Nes mūsų įmonės apie 90% dirba stambiosios baldų pramonės įmonė dirba IKEA's koncernai. Ir tai susiję, reiškia, su jų pelnais. Tai va toks ir tikslas, o čia reiškia, kad žalieji nedeklaravo, kad vykdys tokias reformas, kad naikins urėdijas. Jie nori kurti vieną įmonę, praktiškai sukelt chaosą ir kažkur ten perduot tas medienos gamybą, monopolizuoti ją. Ir per monopolį reiškia numušti kainas ir pasimti, gauti pelnus, viskas. O kokios pasekmės, sakykime, Lietuvai būtų taip pat keliai? Tai jau tai paliestų apie 10 tūkstančių žmonių netektų darbo, kadangi ten būtų uždarytos urėdijos, po to visi smulkėjai miškų, kurie vykdo miškų darbus, reiškia tie rangovai tokio šeimų pagrindų, kurie dirba, reiškia, kiekvieną miestelį ten regionuose, jie visi praktiškai nestambi įmonė, samdytų stambius rangovus. Ir tie visi mažiukai realiai ten būtų geriausiai atveju persamdomi stambiųjų ir gautų kokį minimumą. Čia žiūrėjau, kaip Akropolis, nuneštų visus. Jo, jie nuneštų taip, yra čia visiškai šitas ir paskui visos smulkiosios perdirbimo įmonėlės, ten lempivėlės, jos irgi užsidarytų, nes būktų aucijonai labai dideliais mastais praktiškai. Ir tai viso labo paliestų kokį 10 tūkstančių žmonių praškai, emigracija, bedarbystė, prasigėrimas, va tokia yra regioninė politika, reiškia šitos naujosios valdžios. O miškai bijo įvairovę? Jūsų nuomonė. Kai viena įmonė, tai Latvijai atėmė sertifikatą, iškirto kaip šaškės, išnaikino tos miškus, tarptautinį sertifikatą atėmė iš jų ir dešimtmečius jo neatgaus, reiškia, ir vienodai rodo, kirtimai padidinti dvigubai, trigubai, tai reiškia, dar nori jie didinti tos kirtimus, jau iškirsti tie Latvijos miškai, tai yra šiurpu. Neplinų kirtimų, jie tikisi dar padarys reformą, neplinų kirtimų daugiau bus. Tai Latvijoje 98% kertami plinai, o pas mus tik tai geriausiai atveju 70 ir dar mažiau kertama. 300 kertama neplinai. Kai bus viena įmonė, bus tas pat, 95 bus plinai kertami, aš turiu eiti. Gerai.